Kaip pateikti vykdomąjį dokumentą per sistemą Antstoliai LT. Norėdami patys pateikti vykdomąjį dokumentą, pirmiausiai turite užeiti į portalą Antstoliai LT. Spauskite prisijungti. Tuomet jums reikės patvirtinti savo tapatybę per elektroninius valdžios vartus ar kitų pasirinktų būdų. Prisijungę prie sistemos iš meniu rinkitės pateikti prašymą priimti vykdomąjį dokumentą vykdyti. Čia matysite savo duomenis. Pasirinkite, kad teikite vykdomąjį dokumentą dėl piniginio arba nepiniginio išieškojimo. Vėliau rinkite savivaldybę arba vykdymo veiksmų atlikimo vietą. Reikia rinktis ne savo, o būtent skolininko savivaldybę iš sąrašo. Spauskite mygtuką toliau. Dabar galite patikslinti savo informaciją. Įrašykite savo elektroninio pašto adresą, jei jo nėra sistemoje. Įrašę būtinai paspauskite mygtuką pridėti. Įrašykite ir savo telefono numerį, taip pat banko sąskaitos numerį. Sąskaitos numerį nurodyti būtina, nes jūsų sąskaita bus pervedamos išieškotos lėšos. Spauskite mygtuką toliau. Dabar įrašykite skolininko arba palikėjo duomenis. Juos rasite vykdomajame dokumente. Nurodykite vardą, pavardę, asmens kodą arba juridinio asmens pavadinimą ir kodą. Būtinai užpildykite visus raudona žvaigždute pažymėtus laukelius. Toliau spauskite mygtuką ieškoti. Apačioje turėtų atsirasti eilutė su skolininko duomenimis. Paspaudant asmens vardo ir pavardės arba įmonės pavadinimo, būsite automatiškai nukreipti į kitą žingsnį. Tuomet įrašykite vykdomojo dokumento numerį, datą ir įkelkite patį vykdomąjį raštą. Primename, kad į sistemą negali būti įkelti jūsų pačių nuskenuoti dokumentai. Būtina įkelti vykdomąjį dokumentą ad-hoc formatu ar Asociacijos Lietuvos antstolių rūmai suskaitmenintą rašytinį dokumentą, pasirašytą elektroniniu parašu ir pateiktą PDF formatu. Pasirinkite išieškojimo kategoriją žemiau pateikto sąrašo. Piniginio išieškojimo atveju būtinai rašykite tiksliai išieškotiną sumą su centais. Jei suma sudaro eurai ir 0 centų, įrašykite po kablelio 2 nulius. Jei norite, kad būtų išieškota išlaikymo skola, turite nurodyti visą susikaupusią sumą. Nurodykite skolininko adresą. Rinkitės iš turto buvimo, gyvenamosios vietos ar darbovietės vietų. Įrašykite tą informaciją, kurią turite. Spauskite mygtuką įvesti adresą. Tuomet užteks suvesti savivaldybę ir gyvenvietę. Tačiau jei žinote tiksliau, įrašykite tikslų adresą. Tuomet būtinai paspauskite ant sistemos siūlomo adreso. Patikrinkite, ar sistemoje matote pridėtą adresą. Jei turite, galite pridėti ir daugiau skolininko duomenų. Spauskite mygtuką toliau. Žingsnyje prie papildomos informacijos būtina įkelti užpildytą fizinio arba juridinio asmens anketą. Anketų formas rasite Lietuvos antstolių rūmų interneto svetainės puslapyje prašymų ir anketų formos. Šiame žingsnyje taip pat galima įkelti su prašymu norimus pateikti papildomus dokumentus. Tai gali būti įgaliojimas ar kitas juridinis dokumentas. Taip pat galite nurodyti pastabas. Jei kreipėtės dėl vaikui priteisto išlaikymo, galite pridėti detalę informaciją apie susidariusią išlaikymo skolą, apskaičiavimą, banko sąskaitos išrašą ar kitus dokumentus. Tuomet uždėkite varneles, kad susipažinote su pateiktais civilinio proceso kodekso straipsniais. Pažymėkite, kelintą kartą teikite dokumentą. Spauskite mygtuką toliau. Dabar galite peržvelgti pateiktus duomenis. Įsitikinę, kad viską pateikėte teisingai, spauskite mygtuką pateikti. Viskas, jūsų vykdomasis dokumentas pateiktas. Informaciją apie pateiktą dokumentą galite peržiūrėti eidami į dokumentai ir pateikti dokumentai. Kai antstolis užves bylą, pasirinkę mano vykdomosios bylos, pirmajame portalo lange matysite, kokiam antstoliui priskirtas jūsų pateiktas dokumentas, kokius veiksmus antstolis yra atlikęs, bei galėsite rasti kitą papildomą informaciją.